Eugenijau, ar tu žinai, kad tu turi būti Alytaus rajono savivaldybės Pivašiūnų globos namuose? Sprendimas yra parašytas lapkričio 6 dieną. Aš rodau atvažiavus į globos Eugenijų, kad jis turėtų būti Pivašiūnų globos namuose. Sprendimas 6 dieną, 8 dieną aš gavau šitą sprendimą, o lapkričio 11 dieną aš paskambinau į Pivašiūnų globos namus direktoriui Karlonui ir 11 dieną paskambinus man sakė, mes žinom viskas, vietų yra, Eugenijus bus atvežtas į Pivašiūnų globos namus, nesinervuok, viskas bus sutvarkyta. Aš 2 kartus paklausiau pas globos Pivašiūnų direktorių, 2 kartą, ar aš tikrai galiu būti rami, ar Eugenijus bus Pivašiūnų globos namuose. Jis atsakė, tikrai viską sutvarkysiu, nesinervuok. Ir Eugenijus bus globos namuose, tačiau 11 lapkričio dieną į Pivašiūnų globos namus paskambino Nemunaičio seniūnijos seniūnas Avižėnis Rimas, paskambino Pivašiūnų globos namų direktoriui ir jisai turbūt susitarė, kad Eugenijų reikia slapta išvežti į Pabradę. Taip Eugenijų ir Avižėnis seniūnas Nemunaičio kartu su Jegelevičiene slaptai sutvarkė dokumentus į Pabradę ir Eugenijų atvežė į Pabradę. Dokumentai buvo sutvarkyti, suklastoti, sutvarkyti slaptai, buvo pavogta Eugenijaus paso kodas, nes pasas nuo Liepos